vaikai tikrai negaili viens kito. Matome daug veiksmų, daug emocijų, nuovargio, prakaito, visko matome. Čia kalbėjo, kad tokie sunkiasvoriai atletai yra labai vertinami. Taip iš tikrųjų yra? Nu, tai visose varžybose, tai kodėl galiūnų populiaru dėl to, kad yra sunkiasvoriai. Visose turnyruose, jeigu yra visos kategorijos ten diplomas, medalis, tai sunkiasvoris dažniausiai būna piniginiai prizai. Taip jau yra, kad visi laukia sunkiasvorį. Garsiau griūname.